Ar dar liko įsipareigojimų Valladolido klubui kažkokiu, ar sutartis baigės? Man tai įsipareigojimų jokių ne. Ispanijos antroji lygoj ir turbūt nežinau. Aš nežinau, kas ten išės su komanda, aš jokių įsipareigojimų neturiu, taip kad kas ten buvo, ten ir liko viskas. Uh-huh. O šiaip, kaip Valladolidą žaist geriau buvo, ta prasme, negu Stambulė? Ką jūs klausėt dabar, ten aš buvau 7 savaitės, kad sakyčiau, aš ten žaidžiau visą sezoną, ten tik tai buvo pabaigt sezoną, kad nereikėtų, žinai, nenorėjau 10 dienų kontraktų su NBA komandom rašytis, nes nenorėjau ir taip komandas keist, ten tik buvo tai dėl to, kad pabaigt komandą ir su gerom komandom žaidėm ir su Barcelona, Bilbao, Valencija, ten buvo vien tik dėl to. Taip, kad ten jūs apie Valladolidą nelabai ką galiu pasakyti.